Jungiam pečių. To reik darbinių batuko, ne? Reik pasatui palėpinti ruduo. Gavos išnipštas. Čia šitą matmenį žinau. Skanaus. Kaip tu čia užlipai? Ką? Skanaus. Labas rytas. Trečiadienis. Labą. Ir kiek žinučių susilaukai dėl tų langų, tai aš nežinau. Tu visu susigluminai. Aš pats save susigluminau. Kas ten negerai tam langam? A, tu net nematei. Nu, ką žinai. O čia dėl to rėmo per vidurį? Taip. Pakalbėjom su Vile, kad daugiabutyje, bent jau kaime, dažniau vanduo dingsta negu, nežinau, ir elektra. Šiandien elektros nėra. O be elektros negalim vandens pasišildyti, tai nu kosmosas. Tai va, ir jau kokį penktą kartą per šią vasarą tiesiog dingsta elektra arba vanduo. Nu, dujos buvo tik kelis kartus dingusios. Bet ta prasme. Pasiėmėm priekabą ir taip susigrūzinau. Teks vėl pirkti diržų, nes mum grįžti namo, parvažiuoti realiai tas pats gaunas, kas naują diržą nusipirkti. Tai jau geriau naują diržą nusipirkti. Kiek kainuoja diržas? Negu kurų išleisti. Apie 6-8 eurus. Čia viskas per mane, nes vėl pamiršau diržus ir palikom pas Robertą pasitį. Nu, aš palikau. Ne per tave. Jūsų šiandien negaliu žiūrėti kaip tos mašinas. Žus. Ta prasme, lent prieš nusį, važiuoj ne savo juostą, tada įlendi tavo juostą, nors reikėjo sukto, netiesiai važiuot gaidyt. Bet čia Latvis, nu atleistina. Gal nežinai, jis va taisyklių šiandien. Nu, nereik būt antraeilininku, pirmą eilį. Visur taisyklėse, būt pirmą eilininku. Tai... Jau į antrą tik geriau tegu lent, bet ne į pirmą. Nu, ką padarysi? Tai važiuojam žiūrėt to pečiaus. Savo krosnelės tos. O dėl tų diržų, tai nu, ką nepasitaiko palikti kitoj mašinai. Į tą klausį grūžiuose įdėjau. Sako, jo. Yra, tai kur daugiau bus? Yra. Nes ir atsibėdėjau, gali vidėt to vidosą dalį susirasti. Vile, tu sugebi diržus atsekti. Nu, ir palikau pas tai, priekabai ir buvo priekaba prie pasatą prisekta. Ir iš priekabas tu tikriausiai savo pasatą įsidėjai. Ir man atrodė, kad visą laiką būna pas mane mašinai, bet pasirodė. Aš savo mašinai turiu porą jau. Tai dabar turiu dar figą. Aš dabar jau 4 turiu savo mašinai. Kaip tik šiandien video matau Šiaulių naktų. Tai visai toks, ką žinau? Tavo mama nuskaitė na haškį, kodėl nepasilinksminam, kai davė mum progą. Ai, nepasilinksminam? Nu, per naktį. Neištūcinam. Ką aš žinau? Miegot mum reikia. Ne, jau tas amžius, ne? Nežinau. Turbūt. Na, kai jau namus turėsim, gal tada jau norėsim linksmintis. Jau kai nesuksim taip smegenų. A, nes dabar kažkaip vis tiek linksmiau yra namus statyti. O ne, pakmėlėtis dieną visą. Nu, nes aš kaip pasižiūrėjau į tom gimtadienį, kai buvom, tai kai kurių žmonių nemėgėsiu, man gaila. Tuo prasme, tiek priliuopti, kad eit iš kart mėguot tą vakarą, tai... Bet kitą dieną visą normaliai atrodė. Nu, aš nemačiau to. Nu, nežinau, aišku, kaip vidu jautės. Na, bet kaip gali jaustis? Aš po to 3 dienas šudinai jaučiuos. Tikrai negalvočiau nei apie pamatus, nei apie svajonės. Nei eikt. Bulvarė, jau žmonės sustriukė vaikštą. Viskas. Tai mašinai šiltą užsistatė 2-3 šilumos į laimingi. Tai išlipsime lauką, tavo sušalsim. Vile, tau reik darbinių batuko, ne? Čia tokie simpatiški visai. Net su... Taip, su kieta galvutė. Ir turim priekį. Jo. Ir panašu į žydinuką. Galim pažiūrėti energetinę klasę. Žiūrėk, A klasė. Geras. O anam buvo?
nežinau, CD. Radau žioplių skyrių. Žioplių skyrių. Yeah. Tai. Nafik. Brango. Vėl išsiksysiu, nor. Padėsi man išversti. Pupulės klojojo toliausiai. Na, o aš pečiu įsimečiu, prisitvirtinau. Ir reikia tikėtis, kad neiškris jisai, nes galinio borto neturim. Ką nori? Reik muziką būtinai pasitildyti, nes gavom autorinės teisės. Reik vidosą per montuoti. Tai va, ir turim pečių, dabar reik pajungimo. Ir pabandysim pasikurti šiandien. Jau šiandien? O. Lengva, bet dar reik siurblę tada. Nu. Daug reikalų reikalų. Ne, šiandien nepakursim. Ir senelę pasitvarkyti. Jo. Vėlė. Eismas? Ką tik. Bet aš matau porą prisigėrusių. Da, kažkur buvo. Jo. O, da, vienas prisigėręs. O. Bet tik žalia užsidegė, pist ir užgesė. Vieną mašiną pravažiavo, ta prasme. Kaip taip? Kosmos. Kitam srautui leidžiu važiuoti. Da, vienas prigėręs. Čia tas angrižą matos girtų. Turbūt čia vėjas, ne, išvarė. Ar čia išpykčia? Turbūt vėjas. Naktį audrą pranešė tu žaibus. Bet aš nepajutau jų. Aš girdėjau, bet tingėjau keltis. Tokį nesąmoningą sapną sapnau. Nežinau, kad aš nesikėliau. Neverta buvo keltis, ar ne, dėl sapną. Gal jiems sapnas košmarą kažkoks supnau. Paliksim brangų į savo pečių dabar. Ar esi mane? Tikiuos. Prasau. Reik pasatui palepinti ir tuo, galvoju, investuoti. 25 eurus gal? Jo. 25 eurus. Na, nupirksim tą palų jam. Ba. Skanaus. Skanus? Jo. Dar visi nupjaukim. Svarbiausia savo pasilik. Pirmiausia mergai. Prisikrovėm armatūras. Nedaug, nes planytė, nu tiksliau jos daug, bet jinai planytė. Toliau prisipirko santechnikos dalykiukų beveik 100 eurų. Kosmas. Atrodo, šudugo ten tokių nipeliukų visokių kažkokių. Ir nebėr 100 eurų. Taip, ir dar kažką išleidau. Bet tepalų. Ai, tepalų ir nenusipirkom. Žadėjau parduotuvę specializuotą užsukti, bet... Ne į tą pusę pasukom. Rytoj. Bam, kaimukas ir... Aš vairavau Vilės mašiną, Vilė mano. Žiauri išlykštų. Žiauri išlykštų kas? Net dirža prisisektų, aš lykštų. Mano mašina išlykštų tau? Taip. Bet aš... Taip geriau pagalvojau, žinai, kad aš kūrą birželį pyliau. Turim kokį pusvalandį. Ramo. Mašina į krūmus numečiau į pavėsį, nes Melisa ten miega. Ką tu? Ko jį? Dažutę kabinu. Ko ieškai? Aš žinau, laiškų. Kaip gražiai skaldą nuplovė. Tiek lietaus užvarė, tai čia kosmosas vėl visą naktį lyjo. Ir kiek slyvų, ir kaip jos kvepia. Vilė, greitai melionus guldai ant žemės. Kaip jie laikysi svorę? Aš žinau, tavo laikos. O ką tu čia veikia? Pomidorus valgus. Bet tai čia kokie nerealus, aš vieną pomidoriuką galvoju, reiktų jai sieklom pasilikti. Čia va tokie spirgiukai visiški. Bet to, kurie jau paaugė, jau jie ir gulo ant žemės. Jo, būtent milijonai va kokie. Jau rugsėjas, kas čia beaugs. Na, nebėr čia kam augti. Realiai praeitis metus rugsėjai pirmo viskas nušalo, tai va. Tai šiemet gal rugsėjai pirmo šalnos nebus. Bus rugpjūčio trim pirmo. Va, čia tai buvo pavarė. Tu matai? Jo. Čia ežers, čia šalia pamato upė tekėja. Bet viskas tvarkoj pratekėja jinai, kaip priklauso. Ir čia buvo nemunas. Belekas, žemė yra belekas. Tiesiog,
klimsta visur. Tik atvažiavo svečias ir išnaudos statybininką. Ne demonta iš tikrųjų, toks išnaudojimas. Gali pasinaudoti progą ir pasireklamuoti. Ačiū, nereik, niekam nieką neprižadu. Nes darbą turiu. Matai, Vilė, kai, ta prasme, reikia, ne, ir atsiranda, va, ir žmogus, kuris padėl, nereiks tau kankintis. Labai gerai. Kas dar nori svečius? Kiek retesnė. Koks mažytas, parduotuvė net didesnė, man atrodė. Tai žinai, kai parduotuvė, tai, nu, ta prasme, suspausti jų ten pilną. Pakankamai gražus. Padėt, pirsai greitai bus šilumos. Galėsi čia šildytis. Rūdien sezonai. Sakai, gali pamatyti, kaip atrodo, tai čia pat, kad grindė šildytų. Mhm. Tai kur ieškojom, nieko didesnį nebuvom radę. Ačiū dar ir Deimantijui, kad užsuko į svečius ir jie su tokia istorija sako, važiuojam. Norėjom apsisukti, sako, ir pamatė molinuką. Net Beatrė surado. Na. Kokie šnipai. Grinai šnipai. Ir atvažiavo net iš Joniškio rajono, iš Linkaičių. Tai vat, ir tiek išnaudojau, tai padėjo šitą pečiuką mūsų įnešti, nors jis nesunkus, būčiau įsitempęs, nu bet kaip painama pagelbėjo. Visiškai netyčia pagelbėjo. Ir aš žiūriu, visai manis patinkčia, žinok. Aš norėčiau gal biškai pasikelt ant kojyčių. Tik tai jis labai mažytis, ane? Mažytis. Aš tikėjus, kad jis didesnis čia atrodys. Aš irgi. Reikėjo gal tą didesnį imti. Nes, nu, galvojam, molinukui maišiuką reikia. Gerai, mažiau vietas sužims. Ar piršiltas mums tiek namų? Sužinosim, čia jau sužinosim tik tais. Rašo, kad 6 kW, tai čia drąsiai turi tiek užtekti. Ir nusipirkau pistuliką. Išleidau kokie 15 eurų. Sužinosim, ar jisai geras buvo, ar ne. A ne? Taip. Aha. Šitas dengtas teflono, šita juoda dalis, labiausiai jinai yra apsišika. O buvo, aišku, už 20 kažkelis visas dengtas teflono, bet man to nereikia. Ir plus rašo, kad šitas pistoletas 20% daugiau išpučia negu įprastai visi. Tipo, yra galiukas kažkoks paturbintas. Nu, sužinosim. Tiksliau, nesužinosim, nes, nu, nežinau, kiek reikia flakonų išpūst, kad pamatytum skirtumą. Ir mūsų svečias yra, sakė, visų galų meistras taip pat, varo, stato, ten, nu, ūkininkauja ir taip toliau, tai daug bendro atradom. Ką jūs? Nieką. Buvom vienai parduotuvėj, sakau, matą, ką ieškau, ir toks ir saka, ko ieškau, sakau, šautuvė, saka, ką, nori nusišaut? Taip prikolai. Saka, ne, noriu putų. Šautuvą. Ir va, pečiai pajungimas, tai tik tais du pajungimai, ir viskas, daugiau nėra. Ir nereikia. Vienas šiltas, kitas šaltas, tiesiog čia sujungsiu, prie vieno vamzdžio prijungsiu, prie kito ir užkursim. Per porą valandų tik pečių įnešim. Žiūriu, su naujaisiais draugais praėjo 2 valandos taip, va. Praskrido tiesiog. Na ir sakė, realybė vis tiek kitaip atrodo viskas. Tai aišku, kad visą laiką realybė kitaip atrodo. Vieniem atrodo daugiau vietos, kitiem mažiau. O mūsų naujasis diržas šiandien nusipirktas. Ir šį kartą reiks būtinai įdėti Vilės mašiną. O čia viena armatūra, tai čia Melisa jau nusitempė į savo lizdą. Pečiaus svoris. 7-4 kg. Ir kilovatai nesuprasi čia. Tipo 8 plus 6, 14 kilovatų. Koks dar tipo? Tai 14 kilovatų, tai čia oras.
ta prasme, oro šildoma kažkiek 8 kW ir 6 kW turbūt šildoma kontūrų. Aš galvau, kad jisai realiai tik 6 tėra, bet čia toks mažiuks, čia pieva kažkokia, kad būtų 14 kW, tai čia tų malkų tilps tik tais 2-3 malkas ir viskas. Nu, bet čia labai mažytas 2-3. Ir dar tas kabiniuks toks jokings privirins vinis, tiesiog sulinkus. Nu, bet už tokią kainą, nu, nėra ko norėti. Tai šiandien aš noriu atlikti bandymą. Išsilenkti armatūros karkasą rostverkui. Rostverkas iš vis man toks nelietuviškas žodis, čia kaip, nežinau, rostverk. Paskutinį kartą tu čia pečių kuri. Kodėl? Kursim ten tavo pečių ir šildysimės iškart maistą. Ai, virtuai. Na, nes nu faina. Yra va tas va. Nusijėmsim čia. Ir galėsim pasišildyti maistą. Nu, bet tikrai faina. Ir apie mūsų svečius, tai vyrukas, vaikinukas, labai jaunas dar, jaunesnis už mane net, sako, grįžau į Lietuvą susitvarkyti dantų iš užsienio, sako, ir pasisiūlė kažkaip ten chaltūrkę, ar ten nusidėjo skelbimą, ir sako, prasidėjo, ir sako, nebevariu užsienį. Jau 3 metai, sako, ir darbo pat tiek turiu, ir nebereik nieko, jokio užsienio. Ir suprantama, darbstiem žmonėm visada bus darbo, tik tinginiam nebus. Mane užveda gyvenimui vis nauji dalykai. Tai atrodo net ta pati armatūra. Čia grinai ta pati, kur aš ją lankščiau, bet kitas modelis bus, tai vat labai labai noriu išbandyti. Na ką, persipijau per pusę. Ir reikia išbandyti savo modeliuką. Ką čia ta pirzdešė veikia? Ir galvoju, ar čia mano lankstymo staklis pasiteisins šitam. Nu, ateitis parodys. Gavosi šnipštas. Čia šitą matmenį žinau. Šitą žinau, kad 50. Bet nežinau, kaip čia lenkti. Pamenu, kad kažkaip taip. Bet maras, kad čia irgi taip apeina ir tada užsilenkė. Jo, ir čia peina, ir tada užsilenkė. Taip ir bus, jo, tai reikia ilgesnių man šitų atsipjauti. Jo, na, vakare atsiversiu išminties knygą. Tai yra projektą. Ir pasižiūrėsiu, kaip ten tiksliai yra visi matmenis. Nebursiu ištirščiu. Reikia pasidaryti vieną labai svarbų dalyką, tai išsimatuot visas angas. Čia yra 13 išorė. Čia yra 25 mm išorė. Čia yra 16, nu, 15,5 vidus. Paskutinį kartą taip šildysi maistą. Va šitaip, va. Vakarykštė grikių košė vakarieniai. Šiandien dar skanesnė, nors ir šalta, aš dabar ragavau ją. Ką galiu pasakyti, pavalgiam. Tinginys apėmė, bet reikia armatūrą išsikrauti. Ką čia darai? Melisa, kas čia vyksta? Melisa, ką čia ką tik buvo išsidėjus? Ką? Ką čia turi? Brudė su mano levenė. Tik kad mano vėkstinis kažkur tinka. Nu jau tikrai ne pas mane. Tau per didelį biškį, ne? Na? A gerai? O kur išleido pinigų tiek, tai prisipirkau, taip, va, prisipirkau kolektorių, o tokių, va, čia bus, kam čia bus, vandenį, va, būtent. Tai šitas šudukas, man ros, kažkas apie 30 eurų turbūt už tokį šuduką, taip? Čia va yra tas vamzdis. Reikia šitą kolektorių pasijungti. Bus pajungta tūlika vamzdžiai nuo to kolektoriaus. Šaltas vienas vamzdis į dušą. Šaltas vanduo vienas čia vamzdelis. Ir bam, ir viskas bus pajungta. Ir penktadienį laukiu savo išmaniojo siurblio, kurį įmesim į šulinį.
jo dugną ir tiesiog pajungsim. Ale kiek lijo, kai šulinio šituos skylės užbetonavau, nu nekyla lygis. Nes kai šulinio siūlės būdavo keuras, tai po belė kokia lietaus šulinys būdavo sulig viršum. Tai ir visas nuo kiemo, visas brudas subėgdavo į šulinį. Kaip sako, išsipurvink rankas ir nereiks dirbti, tai taip padariau. Aš jau ugdausi šitą dalyką, va. Tai sąrašiukus darytis. Paskutiniai mano sąrašiukai, tai reikėjo pjūklas, dailylentės, ilgas metras, čia žiauriai sen sąrašiukas, tai vat. Ir dabar reikia sąrašiuką užsipildyti. Reikia vamzdžio. Čia tiek. Ir tiek. Taip, ir taip, taip. Kaip ir jau matavaus, tai 13. Tai mums reiks, kad būtų 14 turbūt vamzdės. Nu, parduotuvė jaučiu nuvažiavęs ir... Bet reikia užsirašyti būtinai. Vilė, gerulė tokia. Ten apačioj kampė barkods buvo visas kilovato charakteristikas, kilovatai paėmė kaip lipdukų mėgėja, kokie jį nuplėšė. Tai sakau, jeigu garantinė reikės... Tokia bišraižyt kažkaip tai padaryt. Ne, čia jo yra gamintoje, kaip čia tas, nu, visa markiruotė. Nes normaliuose pečiuose būn aliuminės lentelės tokias prikaltas. Nu, tai va, čia normalu, o kas čia? Čia pigus pečius, tai tokia pigi lentelė. Šitas pigios lentelės pamanau, kad šiušlė. Bam, pasimatuojam aukštį. Matok nematavęs, vis tiek po metrą trumpesnių neparduot. Arba po pusę metrą, arba po metrą, tai... 2 metrus vamzdžio reiks pirkti. 13. Ir iš tokio vamzdžiuko čia reiks kažkur perėjimo pirkti. Iš 13 į 15. Kadangi aš ne santechnikas, tai... Ir ne statybininkas. Darau savaip. Darau savaip, kaip suprantu, va. Yra šitas daiktas. Užsukau tokius su mažintojus, kaip čia. Perėjimus, va, perėjimai, jo, čia buvo perėjimai, ir šitie dalykiukai, čia yra daugia sluoksniai vamžiui, tai jie, realiai, po kiek, po euro 80, man rodas, kad brangesni yra šitie presuojami net, tai kam naudo daiktą presuojama, jeigu galima, va, naudoti nepresuojama. Ir nu vis tiek. Man patinka daiktai, kur aš, jeigu sumastysiu pečių pasikeisti, galėsiu atsisukti va viską čia. Ir panaudoti dar sėki šituos. Nes jie iš ko čia gaminami, iš bronzos, ne, bronzos, šiais laikais bronzos, jokau, iš alvario kokio nors. Tai va ir 100 metų jie čia laikys. Va, koks galas. I can't explain. Na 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 na. Gerai. Tai va. Turiu tokį daiktą. Ir viskas, va, jungiam pečių. Bam, viskas. Bus užsukti, atsukti, užsukti, atsukti. Nors nežinau, kam čia realiai reikia. Nereikia čia to sukinėjimo. Nu. Ai, bet tegu būn. Gražiau bus su kraniukais. Oi, kiek aš čia hito susilaukščiau šitą santechniką. Tai va, reikia rytoj nusipirkti prailgintuviuką iš šito, tada atitraukt biškį ir posūkį. Nu va, taip va kažkur. O, labai gražiai čia pasijungs į vamzdelius. Ne, čia reiks dar siurbliukai statyti.
nu, cirkuliacinį. Tai čia gerokai reiks atitraukti, bet tai aš nenoriu, kad gerokai atitraukti, nes noriu viską sutalpinti už pačio pečiaus, kad nieko man čia nesimatytų. Kaip čia taip kompaktiškai viską padaryti man? Pradeda gimti idėjos. Jo, čia reikia iškart pirkti šitą posūkiuką. Ne, ne posūkiuką. Reikia nusipirkti šitą. Reikia nusipirkti kampinį. Čia siurbliuką pasidaryti. Ir nulenkti jį žemyn vėl kampinis. Ir tada kolektorių buvo jungti. Nu, viskas. Tada man pasislėps labai gražiai čia už pečius. Tuo eiliai, nu. Iš vis galėtų šitie pajungimai būti krašti. Tai taip gražiai čia viskas užsislėptų. O dar viršui reikia nepamiršti. Čia irgi kolektoriuks bus. Padavimui. Nu. Jo, siurbliuks bus ant grįžtamojo, kad trauktų visą. Nu, kad į pečius stumtų vandenį. Ir čia viršui reikia nupirkti trišakį būtinai šitam nuorintui. Vieną pajungti išsiplėtimo bakeliui šitą galą kažkokį. Tai kur jie čia reiks įkišti? Čia jaučiu vamsdelį pravesti. Ir šalia kamino ten ertmė bus ir paslėpti tą bakelį. Kaip čia santechniko fantazijos geros, ane? Kai toks objektas tokie ir finansai čia jame. Čia yra objektas toks, kad noriu padaryti kuo pigiau ir kad viskas veiktų. Nusprendėm, kad nieko šiandien nenudirbom. Nieko. Žadėjau čia tinklelį bent susisukti. Tai mes turi paliekam, va, galėsiu sukti. Ai, ne. Bet susiplanavom, įsigijom nemažai ko reikia. Tai irgi yra veikla. Žinau, kad Vilė susisuktų, gražiai pasidarytų, bet... Bet aš jai dovanoju. Į mašiną. Tupėkit. Mano laikais tai diržas būdavo tik tais per užpakalį trenkti. O šiais laikais tai va. Krovinių tvirtinimui. Net kelnėse nėra diržų. Tiksliau diržo. O fu, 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 fu. Nu, salčiukai. Ką reik padaryti visada iš prieš bulgarkę nešantis namo, tai va taip, ups, nu ne taip. O, va šitaip. Nes kiek aš įsidedu į maišą, arba kažkur transportuoju ir randu taip pusę tokią nulūžusią. Ir turbūt pamenat iš mano senesnių video, kai aš meistravau buivolą su mašinos ratais dviratį, taip pjoviau su tokiu nulūžusiu diskeliu. Ir tada jisai man į ranką įsmigo. Ir man rods tada geras tik tokas gavosi. Šią naktį papraneša labai labai didelę audrą. Aš tikiuosi, kad stogas bus vietoj. Tiek šitas, tiek šitas ir tiek šitas. Tuo prasme, ką tik per radiją sakė, prieš paskutinę vasaros dieną šiandien. Kosmosas, ši vasara iš vis buvo kosminė, jinai taip paėmė. Tiesiog. Net per širdį dūrė, kai išgirdau, kad prieš paskutinę vasaros dieną, o rytoj paskutinę. Reikia šitą įsistatyti. Kas atidėsnė, turbūt pastebėjot, kad nebenaudoju mikrofoną čia to bevielio. Nes labai daug, žiauriai daug atsakomybės yra tos mikrofonus. Nešiot, kai neturi savo komandos, neturi... Nu, viską pats darais. Nes iš po paskutinio karto, kai tas garsas man ten dingo pusėj video, tai nesupratau, ar ten neįsijungia mikrofonas, ar... Nu, labai daug dalykų. Tai laidžiuko nedakišai, tai da kažko. Tai nespėjai jungti, tai pamiršai, tai viliai padavei, žiūriu, kažką prispaudė ir... Arba pats nedaspaudė ir vat... Dėl to aš jų nebenaudoju, nes, nu, geriau prastesnė ta kokybė, bet jinai pastoviai yra, pastovus garsas. Paskutinį kartą pyliau birželį kūro. Eina, savida, tas užsidegė. Tikiuosi, iki rugsėjo užteks kūro. Ačiū, kad išklausėt mano pezalus ir iki. Mėlynom rankinėlėm kolektorius yra skirtas šaltom vandeniui.